Emocijos išties puikios, visgi patekom į paskutinį etapą, į play-offus ir labai tuo džiaugiamės, manau ir nusipelnėm, aišku, buvo sunku, bet pasiekėm to, ko norėjom ir labai labai džiugu. Kokį varžovų įspūdį paliko tokie, per daug gal su tokiais, sakykim, provokatoriais neteko gal susidurti? Na, nepavadinčiau, kad labai provokatoriai, tiesiog gera komanda, geras varžovas, smagu, kad dėl tokio amžiaus tenka su tokiai žaisti ir laukiu daugiau tokių rungtynių. Kaip sekėsi rungtyniauti kartu su Renanu, debiutavo šiandien komandoje, labai, sakykim, aktyviai įsilėjo, kaip sekėsi su juo žaisti? Na jo, iš ties ir patys matyti, kad tikrai prilaikė kamuolį, ko mum labai trūko antram kelny, kadangi varžovai labai spaudė mus ir per jį išeidavom geriau į atakas ir, manau, tikrai pagyvino žaidimą. Laukia dabar varžovas Ferencvarošas, galbūt, sakykim, iš tų, kas galėjo būti ne pats stipriausias, bet kita vertus ir vengrai galvoja panašiai apie Sūduvą, kad irgi gavo tokį saliginai lengvesnį varžovą. Ar sekėjai kažkaip, ką galėjo apie jos pasakyti? Na, asmeniškai neteko matyti varžovų, kažkaip buvau susikoncentravęs šiomis rungtynėmis, na, o dabar, kadangi jau laimėjom, tai teks analizuoti varžovų žaidimą. Turbūt pirmą kartą teko žaisti prie tokių tribūnų, ką gali apie sirgalius pasakyti, kokį įspūdį jie paliko? Na, iš ties sirgali, kaip daugelis sako, 12 žaidėjas mums. Aš iš ties noriu padėkoti jiems, labai džiaugiuosi, kad palaiko mus ir lauksim kitose rungtynėse jų.